Toks o vaizdas pro mano langelį. Kalnai. Santiago. Žiauri gerai atrodo. Tave įsimiegojau neblogai. Atsakiau žiniaslaidai visus klausimus. Dar turiu darbų pilną prie kompo. Tada nuomai įsinuomuot. Aprangą uosdą salą dugnį kalnį. Ir. Nu, dar reikalų visokiausių. Tada palikti Santiago. Nes turėčiau, nu, iki pietų būtų gerai palikti. Arba bent iki 5 vakaro, nes nuo 10 vakaro jau viskas. Miestas užsidaro. What do they have here? Croissants with almonds. Kaip Prancūzijai. Geras pusryčiai. Geri pusryčiai. Almonds. Kavas. Kava. Kavos su pienu. Yeah, and croissant. Apelsinų. Obuolių. Obuolių. Almost the same. And šokoladus. Taip, su šokoladu. Šokoladu. Ir be šokoladus. Bet čia. Čia yra šokoladas, taip. Chocolate. Yes. Perfect. Ok, tada iki greitai. Iki. Jo. Aš būsiu čia. Gerai. Nes jeigu ką, šešimtis. Aha, gerai. Nu ką, varom įsinuomoti įrangos. Ok. Šiandien paskutinė diena, tai iš tiesų Santiago turėtų būti truputį kosmosas. Visi visur laksto, visur viską perka. Nes nuo rytojus viskas užsidaro. Ten gal tik tais kokios vaistinės dirbs, bet net ir didėjai supermarketai. Net ir didėjai supermarketai užsidaro. Nu jo, prieš mėnesį laiko Santiago tokiu metu buvo temperatūra 34. Dabar 24. Skirias. Nu va, šitie. High Mountain Rental. Su jais visą laiką derinau. Tai kaip ir turėtų būti, jie man paruošė visą įrangą. Hola, hola. Aurismas. Aurimas. Auris. Auris. Yeah. How are you? Good. Whew. Okay. Boots. And boots. Number two? Mine is like 44. You going in the Ojos del Sí. Okay. Bye-bye. Ciao. Viskas, brolyčiai, apranga paruošta, batai paruošti, virves nusipirkau, kaip ir ten standartiškai 30 metrų, su kuria nusileisiu ir kurią paliksiu kitiems žmonėm. Tai bendroji sumoj, pirštinės, striukė, kelnės, batai, virvė. Ir dar keturi tie pakeliai sušildyti maisto, 320 eurų, 3 savaitėm. Tai dabar iki
kas dabar kitas mėnesis, balandis, ne? Jo, iki balandžio 16 turiu šitą aprangą. Kiek mes nesušalsim. Nu ką, kaip prieš mėnesį, taip ir po mėnesio varau į John and Joseph parduotuvę, kur yra visa elektronika ir kamerų reikalai. Ten bandysiu gauti sensoriaus valiklį ir taip pat gal naują mofą. Tai jeigu šitą gauna viskas, tada man šiandien Santiago belieka užsipirkti truputį maisto, vandens, išsikeis dar pinigų truputį, kešo ir pasipildyti abi dvi kortelės sąskaitą. Ir darbai baigti, kaip ir pavakarį išvažiuosi. Jo, ne viskas taip greit pasidaro. Ypač sostiniai. Visą sumaišau. Gavau sensorių valiklį, bet tenais tik tais pompelė ir šlapias valymas. Tai kas esat valę sensorių, nu, patys žinot, ten truputį sudėtingiau ir jautriau viskas. Užlašinį kelis lašiukus ant šluotelės. Viens, du. Ir sensorius išvalytas, bet šlapiai, tai čia reikia atsargiai. Bet dar varau į Killstore. Killstore, nors jis skamba žudimo parduotuvė, bet iš tiesų yra elektronikos parduotuvė. Ir ten gal rausiu mofą. Dead capą ant savo mikrofoną. Originalų. Ir gal rausiu šluotelę sensorį. Užsukau į kitą dar parduotuvėlę. Ta prasme. Elektronikos irgi, galbūt ten rasiu irgi tą mofą. Žiūrėjau, tą parduotuvę daugiau aukštį, dangoraižį. Jį leidžia žmonės po vieną, ten po grupėm. Kokie 40-50 žmonių eiliai. Galvoju, mano mofas dar nėra taip blogas. Ok, grįžom į Plaza Mall. Čia išsikeisim pinigėlių. Viskas. Beveik 300 eurų pasikeičiau pesus ir abi dvi kortelės pasipildžiu po 20 eurų, tai dabar mėnesiukui laiko turėtų užtekti interneto, o tuos grinuosius tai čia aš retai kur leidžiu iš tiesų. Pagrindės tengiasi surso kortelė, bet pavyzdžiui, kai mokomi keliai, tai tenais grinaisiais, arba šiaip būna kokių situacijų, kur tik tais grinaisiais, tai per va, visą praeitą mėnesį iškrito man 4-500 dolerių ant grinųjų. Dabar vėl papildymas už 300. Čilėje tokioje kelionė įsileidžia. Tai liko kas? Vanduo ir maistas? Nu ir kaip ir būsim apsirūpinę visko beveik. Nu ką, aš kroviau visą vežimėlį, miškį gėrimų, tada maistas. Vandens čia dar tušti mano seni, rūbai, ten pilni vandens. Ir viskas. Beveik ir viskas. Friend. Sakai. Thanks for coming. Ką čia kad priėmėt? Yeah. Ačiū. Whenever you want. Yeah. Yeah, so. Tam, are we being live now or? Yeah, almost oh. Live. Keep in touch. Yeah. We will follow you. Whatever you need. Let us know. Maybe we'll have somebody where you are. Okay. In 3 weeks. Užvažiuok, jeigu reikės, kur šiaip. Yeah, in 3 weeks I should be somewhere here. Because I need to bring back my all equipment. So yeah. We'll be here. Do you find everything? Yeah, almost everything. Yeah. The main big city in the north is La Serena. Mm-hmm. Like 4 or 5 hours. Depends how fast. 5 hours more or less. It's not as big as Santiago, of course, but I can find something. Mainly find, and they have equipment for trekking, hiking. Okay. So don't think you are now. But I have without almost any everything. Resources. Yeah. All right. Cool. Nice meeting you. Yeah. So you are well fed, right?
Yeah. We are rested. Almost, yeah. Normal. Yeah. Normal, normal I guess. Fanta. Yeah, some energy. Fanta. Nice. Okay. Ką, gerai, tada susimatysim už šį savaičių. Gerai. Smagu, ačiū labai už, kad priėmėt. Tai dėkui tau, kad apsilankėjai. Tai čia aš, tai. Vis tiek man įrangą reikia gražinti iki 16 balandžio. 3 savaitės, tai turiu grįžti iki to laiko. Šiaip, turiu San Francisco rovas padaryti iki to laiko. Padarysiu. Šiaip, žingsnis po žingsnio kaip nors. Jo. Na ką, viskas, turiu 2 geras valandas ištrūkti iš Santiago ir tada mes laukiniuose vakaruose. Važiuojam link Copiapó miestelio, miesto, bet maždaug už 250 km man sakė tas pats vyrukas iš O'Higginso, kad kažkokie miestelį yra patikrinimas policijos. Seko nebus, tada gali varytiesi, jeigu bus, tai gali tave apgręžti, tada turėsi rytoj anksti ryte prieš 5 ryto išvažiuoti, kad, nu, pravažiuotum policiją, kurios dar nėra, nes policija tipo nuo 5 ryto pradeda patruliuoti ir tam poste būt, tai toksai bus 50-50 šiandien turbūt, arba bus policija ir manis nepraleis, arba praleis, neaišku. Arba nebus ir varysim nemažai šiandien. Nu, ta prasme, varysiu iki tol, kol jau norėsiu miego. Na ir kai trečią kartą grįšiu į Santiago, gal pavyks užkilti į šitą dangoraižį. Ir matosi, štai va. Tai šitas dangoraižis yra apie 300 metrų aukščio ir skaitosi kaip antras pagal aukštį Pietų Amerikos pastatas. Tai turi viršoje žalgos aikštelę. Šį kartą nebuvo laiko, plus dar COVID-as, tai nenustepčiau, jeigu ten viskas irgi uždaryta, bet po 3 savaičių gali čia ir gal atidaryta būti. Būtų įdomu ant viršaus užlipti. Gera valandėlė ir mano akutės jau pradės klapsėti. Tai reikės kažkur žiūrinėtis, kur miegoti. Bet dar pavažiuosiu. Nu ką, atvažiavom dar iki vieno postelio ir čia, kaip man ir sakė, čia stovi policija ir kaip suprantu, kiekvieną automobilį tikrina. Ar turi kažkokius ten leidimus ir panašiai, tai dabar 50-50, arba mane praleis, arba reikės man apsisukti, grįžti, kažkur susiras nakvynę ir tada rytoj šitą postą pravažiuoti iki 5 ryto, nuo kol nėra policijos. Tai kol kas tiek žinių, pažiūrėsim ar praleis. Hello. Do you speak English? Where are you going? Copiapó. Why? To the camping. Vacation? Yeah, vacation. All day. Do you have how do you say? A paper to allow your vacation? Other last name for your mother? Mom? No?
this one. Okay. No. Your birthday. Birthday. Feeling everything again. Okay. The last day hour. Are you again? No, no. No, it's funny. No, voy a cambiar la hora. Don't, but you change. Can change the hour. I cannot change. Taip, tai žodžiai sistema dabar tokia. Čia yra vartai, dar vienas mokestis, policija ir manęs nepraleido. Ir reikia užpildyti tokį, nu, webę. Blanką. Vardas, rūtas, rūtai, asmens kodas, pasas ir panašiai. Adresas, iš kur išvykau, adresas, į kokį vyksiu, tai čia viskas tame ok, bet kadangi sistema nuo 10 vakaro užsidaro ir iki 5 ryto neatsidaro, tai dabar turiu tiesiog praleisti 7 valandas miego kažkur aplinkui ir tada 5 ryto vėl paspausti tą webą, kad patvirtintų, tada gausiu patvirtinimą į Gmailą, į paštą ir tada jau su pasu praeisiu ir galėsiu važiuoti toliau. Dabar toksai galiu čionais laukti, kaip mėmė, arba galiu pasieškot, kur pasistatyti palapinę, gal pavažiavus truputį kažkiek. Tai manau, tą ir padarysiu. Nu gaila, gaila. Tvorelė. Privato. Ten kelias, mėnuliukas. Už šitos tvaros dar pavažiavus kokį 100-200 metrų ramusis vandenynas. Tai būtų visai galvoju bairis. Bet dabar pagalvojau, va tenais kur šviečio, tenais tas postas yra. Bet dabar, kad man iki jo grįž, man vis tiek reikės važiuoti apie 10 km tą kryptim ir atsitrenksiu į miestelį. O tą miestelį ten irgi yra tokių viečiukių, yra ir kempingas, yra ir viečiukių, ir šiaip prie vandenyno tas miestelis, tai jau čia reikia važiuoti. 12 minučių rodo kelią. Vis tiek jau planavau truputį ieškot nakvynės vietos, tai panašiai čia ir gavosi. Aišku, gaila, kad nepraleido. Fuh, jau atvėsiu, su maikinė šilta. Turn left. Shut the fuck up. Kur čia mes atvažiavom? Kažkokį kaimelį. Los Moles. Turn left, then turn left. Ok. Left. Let's go. Turn left, then turn right. Autostrados. Na, ta kadangi tas visas miestelis tvorom, tai atvažiavau truputį už jo. Ten eina kelias link kažkokių kempingų, bet man čia, kad iki 4 ryto pamiegoti, tai tikrai nenori imti kempingo. Ir čia kažkoks kelias nueina. O čia toksai plotas visai dėkingas. Ten paliksiu mašiną, čia nusimėsiu palapinę ir manau visai gerai. Įsikišiau ausų kamštukus ir pamiegosim. Nemanau, kad čia reikia daugiau kažką išradinėti. Aišku, gaila, nepavyko prie vandenyno atvažiuoti. Būtų fainai ryte atsikelt prie jo. Nu, bet tiks ir dulkino žemė. Štai ir viskas. Nežinau, man šitas vaizdas labai primena Afriką kažkaip. Tos dulkės, tas, nežinau... Ta žemė tokia jau raudonėja. Medelė tokia irgi su nedaug lapelių. Ir palapinytė. Nu ir jo, jau toksai kraštas, kur atrodo voriukų ar skorpionų netrūksta.
Tai gal geriau aš batus pas save. Ir užsisegam saugiai. Mėnulis šviečia. Dangus šviesus. Mašinos kaukia. Na, naivu tikėtis, kad visą laiką pasakius Do you speak English, tave jums ir praleis. Na, svarbiausia, kad savęs, kad tik toj praleistų su to užpildytą formą ir tada viskas ok, judam toliau. Nesakė, toliau nebus jau jokios policijos, tai bus galima ramiai judėti. Nes pagal dabartinį jų pasakymą, tai toksai vos ne, aš negaliu nei pirmin, nei atgal. Toksai, būk vietoj. Nesamai. Bet mačiau, kad Lietuvoje irgi ten pas jūs karantina pakankamai griežtina iki pat pavasario pabaigos. Blemba, blemba. Neverta net grįžti į Lietuvą. Ir ten ką veikti. Tai prasme, čia irgi daug apribojimų. Bet čia vis tiek dar gali va, kažkur nuvažiuoti kraštas gražus panašiai. Kalnai, gamta. O Lietuvoje ką, net iš regiono į regioną dabar negali. Žiauru, žiauru. Nu, neapsimoka grįžti. Ne, bet vis tiek grįšiu, bet ta prasme, bullshit. Ką, pamiegu 5 valandas, keliamės ir tada važiuojam. Tikiuosi praeis. Ačiū, kad buvot. Šiandien toksai trumpesnis vlogelis. Po truputį kylam į Čilės šiaurę. Čiau.